Mažojo meistro pagalba tėčiui neįkainojama, bet ir kitų parama verslui labai reikalinga. Kiekvienas gali, kai yra palaikančių. Prisijunkite prie smulkųjų verslą stiprinančios Kiekvienas gali bendruomenės. Swedbank. Laisvas internetas. Gyvena ten, kur ir jūs. Labas, aš Aistė, o čia tiek pinigų. Prieš prasidedant žinioms, paukok Blue Yellow organizacijai, kuri padeda Ukrainai kare. O jei jau paukoji, paukok dar kartą. Nu, o šiandien tokie reikalai. Papasakosiu, kaip didinsim gynybos biudžetą, kaip Amerika rusų naftos nepirks, kaip pinga grivina ir kaip kenčia vargšai oligarchai. Įkvepiu oro ir pradedam. Putinas visą pasaulį atvedė į naują realybę, kurioje 21 amžiuje Europoje vyksta karas. Dėl to pasaulis ginkluojasi. Lietuva irgi. Vyriausybė pritarė finansų ministerijos siūlymų beveik 300 milijonų eurų padidinti išlaidas krašto apsaugai. Po šios injekcijos tai bus 2,52% bendrojo vidaus produkto. Šiuo metu asignavimai krašto apsaugai 2022 metams siekia 2,5% BVP. Taigi gražų siekį turėti 2,5% pasiekim, o taip va. Ką mes pirksim už tos pinigus? Pasirodo nieko naujo. Praktiškai, ką mes dabar buvom suplanavę pirkti 26-27, mes tankstinam tos pirkimus. Kariuomenės vadas sako, kad viskas jau seniai gerai apgalvota, planą turim. Pirksime salminės ugnies sistemas, kovinius dronus, prieš tankinės sistemas, kitą ginkluotę, amuniciją bei karių ekipuotę. Beje, jo ekscelencija Gitanas Nausėda siūlė nesismulkint ir suplanuoti kitais metais jau 3%. Sakė, kad dėl tokio skaičiaus net yra politinė valia iš partijų. Panašu, kad turime dar vieną klausimą, dėl kurio sutarė visi politikai Lietuvoje. Prasidėjo beveik lenktynės, kurie pasiūlys daugiau. Premjerė pritarė prezidentui. Netaupykim ant saugumo. Esu iš tos politinės bendruomenės, kuri pritarė ir ragino stiprinti gynybą before it was cool. Tai dabar visi turbūt lenktyniauja procentais, kas pasiūlys didesnį procentą. Tegul varžosi, kad tik Lietuvai būtų saugiau. Tiesa, krašto apsaugos ministras Arvydas Anušauskas sako, kad teoriškai gynybai galima skirti ir daugiau, bet dar reikės sugebėti tą sumą įsisavinti. Šiuose metuose beliko 9 mėnesiai. Vadinasi, yra ribotas laikas padaryti tai, ką planavome nuosekliai vykdyti per ilgesnį laiko tarpą. Gamintojai ir tiekėjai dar turi sugebėti mums duoti tai, ko norim. Tiesą sakant, mes ne vieni tokie gudruoliai. Karas Ukrainoje gali stipriai pakoreguoti didžiausių išlaidūnų topą. Šiuo metu jo viršūnėje Jungtinės valstijos su 3,7% nuo BVP. Antroje vietoje Kinija su 1,7%, o trečioje Indija su 2,9%. Agresorė Rusija skiria 4,3%, bet neturi labai geros ekonomikos. Todėl tai yra ketvirtoje vietoje. Jungtinės valstijos svarsto apie 4%, kas reikštų papildomus 200 milijardų dolerių per metus. Kinija išlaidas gynybai kilstelėjo net iki 7,1%. Vokietija priėmė istorinį sprendimą pakeisti savo gynybos politiką ir skyrė 100 milijardų eurų gynybai. Danija irgi pateikė siurprizą. Nuo šiol jį žada dalyvauti ES karinėse operacijose, bei įsipareigojo nuo BVP skirti 2%. Broliai Latvijai panašiai kaip mes. Ką tik patvirtino 2,5%. Gynybos biudžeto didinimą planuoja Prancūzija, svarsto Kanada, Britanija bei kitos šalys. Kitaip tariant, ačiū Putinui už didėjantį Europos saugumą. Labai gerai situaciją apibūdino Vilniaus universiteto ekonomikos ir verslo administravimo fakulteto profesorius Linas Čekanavičius. Kai dega namas, niekas neskaičiuoja, kiek kainuos vanduo, kuriuo gesinama. Tikiuosi, kad jau to vandens turėsim labai daug. Baidenas toliau baudžia Maskvą. Antradienį Jungtinių valstijų prezidentas paskelbė rusiškos naftos embargą. Tai bene griežčiausia bausmė Kremliui už įsiveržimą į Ukrainą. Uždraustas rusiškos naftos, dujų ir energijos importas, rusiška nafta nebebus priimama Jungtinių valstijų uostuose. Tokiu pavyzdžiu bando sekti ir Jungtinė karalystė, tik lėčiau. Jungtinė karalystė žada rusiškos naftos importą nutraukti iki šių metų pabaigos. Tačiau sankcijos netaikomos gamtinėms dujoms, kurios sudaro apie 4% visų į Angliją tiekiamų dujų. Ką tai rusai? Kai visada vėl grasinimai. Pareiškia, kad jei naftos embargas įsigalės, Rusija gali uždaryti savo pagrindinį dujotiekį į Vokietiją. Bet Europos lyderiai nors gal ir nori, bet negali sau to leisti. Vokietijos, Nyderlandų vadovai sakė negalintys staiga nukirsti energijos importo iš Rusijos, nes nėra alternatyvų.
Kaip žinia, Rusija yra viena daugiausiai naftos išgaunančių šalių ir viena pagrindinių gamtinių dujų tiekėjų. Vokietijos priklausomybė nuo Rusijos bene didžiausia. Ji importuoja maždaug 55% jai reikalingų gamtinių dujų ir 40% naftos bei anglių. Kietas Baideno sprendimas poveikį turės, bet jeigu prie naftos embargo prisijungtų ir Europa, poveikis būtų daug didesnis. Europa per dieną importuoja 4 milijonus barelių rusiškos naftos, o JAV tik 700 tūkstančių. Kuo amerikiečiai žada pakeisti rusišką naftą? Baideno administracija pradėjo laisvų barelių medžioklę, bet panašu, kad nuo meškos vėl bus grįžta prie vilko. Dairosi į tokią šalis kaip Venezuela, Iranas, Saudo Arabija, kurių demokratijos ir žmogaus teisų šauklėmis nepavadinsi. Amerika svarsto sušvelninti naftos importo iš Venezuelos apribojimus. Tuo tikslu Jungtinių valstijų pareigūnai net nuvyko derėtis į Karakasą. Sankcijas Venezuelai 2019-aisiais įvedė Donaldas Trumpas, kai paaiškėjo, kad prezidento Nikolaso Maduro pergalė rinkimuose buvo suklastota. Kalbamasi ir su Saudo Arabija. Bandoma įtikinti šalį išgauti daugiau naftos. Nors Saudo Arabija galėtų padidinti savo naftos gavybą 2 milijonais barelių per dieną, tačiau kol kas ji nėra nusiteikusi to daryti. Tokios alternatyvos kaip Saudo Arabija ar Venezuela stipriai kritikuojamos. Neva iš vieno diktatoriaus glėbio puolama į kito. Vienas aršiausių kritikų – Floridos senatorius Marco Rubio, kuris savo Twitter'yje nuolat peikia Baideno žingsnius ir vis kelia klausimą, kodėl pati Amerika negali išgauti daugiau naftos. Kam pirkti ją iš visokių narkobaronų, kurie dar ir Putino bičiuliai? Kaip ir daugelis pramonės šakų, pandemijos metu Jungtinių valstijų naftos gamintojai susiduria su darbuotojų trūkumu. Jiems taip pat trūksta įrangos gavybai padidinti – vamžių specializuoto smėlio, naudojimo išgaunant skalūnų naftą. Dėl to naftos gavyba šalyje yra 8% mažesnė nei 2019-aisiais. Kita priežastis – 2020-ųjų naftos krizė, kai pirmosiomis pandemijos dienomis naftos kaina trumpam buvo neigiama, o tai nulėmė ne vienos įmonės bankrotą. Kas laukia amerikiečių ir viso pasaulio? Ir taip rekordiškai brangus kuras brangs dar labiau. Bet kaip rodo apklausos, amerikiečiai dėl Ukrainos nusiteikia už degalus mokėti daugiau. Įkvepintis pavyzdys, tik kažin ar jie nori vieno diktatoriaus naftą išmainyti kito diktatoriaus naftą. Metas biržų topams. Pasklidus žiniai apie rusiškos naftos embargą, Wall Street'e prasidėjo dideli išpardavimai. Pirmadienis buvo prasčiausia diena S&P 500 indeksui, kuris smuko 3%. Tai didžiausias vienos dienos nuosmukis per daugiau nei metus. Investuotojams jaučiant nerimą dėl kylančių naftos kainų ir lėtėjančio ekonomikos augimo, panašiai sviravo ir Dow Jones indeksas. Tačiau prekybos sesija trečiadienį jis pradėjo atsigavęs daugiau nei 1,5%. Nasdaq indeksas neatsiliko. Po stipraus kritimo trečiadienį buvo fiksuotas aukščiausias šuolis nuo praėjusių metų kovo – net 3%. Netikėtas posūkis naftos kainoje, kuri paskutiniu metu artėjo prie istorinių aukštumų. Trečiadienį jis staigiai nukrito. Brent naftos kaina smuko beveik 13% iki $109 už barelį. Dujų kaina pirmadienį Niderlandų TTF prekybos taške augo beveik 40% iki 265 eurų už megavatvalandę. Tai visų laikų rekordinis lygis. Lietuvoje pinga grivina. Augant ukrainiečių pabėgėlių skaičiui, vis daugiau jų nori įsikeisti grivinas į eurus. Todėl Lietuvos skaityklose ši valiuta pinga. Dabar už eurą prašoma 2x daugiau grivinų nei vasario 25 dieną. Tai yra 2,5 karto pigiau, nei numato oficialus Lietuvos banko kursas. Lietuvos bankas sako, kad turi būti 33-35 grivinos už eurą, o keityklos už eurą prašo nuo 85 iki 95. Toks kursas netruko atkreipti dėmesį internete ir privertė teisintis valiutų keityklas. Šio sako, kad čia nėra pasipinigavimas, o tiesiog reali situacija. Keityklos supirkdamos grivinas prisiima nemenką riziką, kad nepavyks jų realizuoti. Tą patvirtina ir valiuta 24 LT vadovas Mindaugas Ryskis. Pasakio, šios valiutos nelabai kas nori pirkti. Taigi neliko nieko kito, kaip įsikišti Lietuvos bankui. Tačiau bėda ta, kad jie neturi jokios teisės reguliuoti keityklų kainų. Todėl trumpuoju laikotarpiu daugiausia, ką gali, tai paprašyti verslo nesinaudoti karo situaciją. Tiesa, Lietuvos bankas jau konsultuojasi su Lenkijos nacionaliniu banku ir Europos centriniu banku, tai kažkoks sprendimas gal ir atsiras. Tuo tarpu didieji bankai iš vis grivinų nei perka, nei jas parduoda. Beje, grivinos kainai grėsmė iškilo jau seniai, kai Rusija aneksavo teisėtą Ukrainos dalį – Krymą.
Tada Ukrainos nacionalinis bankas pakeitė grivną į svyruojančią, plaukiančią valiutą, siekdamas patenkinti tarptautinio valiutos fondo reikalavimus ir užtikrinti stabilią valiutos kainą. Deja, 2014 ir 2015 metais grivna prarado apie 70% savo vertės dolerio atžvilgių, o 15 vasarį ukrainiečių valiuta pasiekė rekordinį dugną – 33 grivinas už dolerį. Tiesa, šiame chaose yra ir gerų naujienų. Padėti pasisiūlė Laisvės TV. Draugė su valiutų keitiklų tinklu Florinus LT, Laisvės TV superka ukrainiečių grivinas Lietuvoje žiauri gerų kursų. Net 40 grivinų už eurą. O jei tiksliau superka Florinus keitiklus, o Laisvės TV padeda rinkoje realizuoti sunkiai realizuojamas grivinas. Viskas veikia taip. Jūs skiriate paramą eurais į nurodytą sąskaitą, viską rasite prašymę. Tada Laisvės TV surinktus pinigus perveda valiutos keitiklai ir nuperka iš jų sukauptas grivinas, kurių jos šiaip neturi kur realizuoti. Taigi, skirdami savo eurų Laisvės bankų, jūs padedate nuo karo pabėgusiems žmonėms bent pradžiai turėti kažkiek lėšų būtiniausiams produktams mūsų šalyje. Be to, kiekvienas jūsų euras virtės grivina keliauja į tiesioginę pagalbą Ukrainai. Na ir galiausiai jūsų širdelė jaučia malonę šilumą, nes padedate broliams Laisvės kovoje. Win-win-win, tiesa? Ketvirtadienį už pirmą surinktą sumą, beveik 112 tūkstančių eurų, buvo nupirkta beveik 500 000 grivinų. Dabar beliko perduoti jas Ukrainos kariams, kad savo šalyje galėtų įsigyti to, ko reikia. O jums paliekame rekvizitus video prašyme, jei sugalvosite prisidėti. Geriau sugalvokit. Slava Ukraini! Laukiame, kada karą Putinui paskelbs Rusijos oligarchai. Dėl Ukrainoje liejimo kraujo jie jau prarado milijardus dolerių. Ukrainos rada teigia, kad Lukoil prezidentas Vagitas Alekperovas jau neteko daugiau kaip pusę savo turto – 10,5 milijardo dolerių. Plieno magnatas Severstal vadovas Aleksejus Murdašovas prarado daugiau nei 6,5 milijardo dolerių. Suma išauktų, jei pridėsime dar 65 milijonus eurų. Tiek verta jo jachta Lady M, kuri dėl sankcijų Italijoje buvo areštuota. Trečiasis sąraše – Volga Group savininkas Putino draugužis Genadijus Timčenka. Nuostolis daugiau nei 5,5 milijardo dolerių. Panašios sumos neteko ir Norits Knikel, prezidentas vienas turtingiausių žmonių Rusijoje – Vladimiras Potaninas. Į vardas, į pavardė ir į plikė beveik kaip kito žymus Vladimiro. Alfa Bank vadovas Michailas Friedmanas prarado tiek pat, kiek ir Romanas Abramovičius – 2 milijardus dolerių. Vėja savo valdomą Chelsea klubą, Romanas Abramovičius nutarė parduoti ir paskelbė, kad gautas lėšas skirs karo Ukrainoje aukoms. Klausimas tik kaip jam seksis, nes ketvirtadienį Jungtinė karalystė įšaldė jo ir dar 6 stambių oligarchų turtą. Bloomberg skaičiuoja, kad viena karo diena Ukrainoje Rusijos oligarchams kainuoja bent 39 milijardus dolerių. Nemaža sumelė. Nors garsiausių oligarchų nuostoliai gražus, Lietuvoje sankcijos kol kas paveikė tik 5 įmonės. Kodėl? Specialistai sako, kad sunku atkapstyti ryšį su Kremliumi. Pinigų plovimo prevencijos kompetencijų centro vadovas Eimantas Vytuvis teigia, kad esama 100 schemų sankcijoms apeiti ir naudos gavėjų paslėpti. O finansinių institucijų informacijos apsikeitimas galėtų padėti surasti oligarchų turtą ir jį išaldyti, bet to neleidžia mūsų įstatymai. Nors Lietuvoje gali būti daugiau kaip 1,5 tūkstančio įmonių, kurios susijusios su Kremliumi, pinigų plovimo prevencijos įstatymas trukdo apkarpyti tokiems verslams sparnelius. Todėl tokios įmonės kaip Interao ramiai sau dirba pagal įstatymus. Interao Lietuva sąsojo su Kremliumi daugiau nei akivaizdžios. Bet kol kas Lietuvoje bendrovė nepatiria jokių veiklos apribojimų. O pavyzdžiui, Lifosos akcijas netiesiogiai valdo rusų koncernas Eurochem, kuris priklauso su Putinu poruojamam Andrejui Melničenkai, kuriam įsisukti nepavyko. Bendrovės netiesioginiam savininkui ES pritaikė sankcijas. Gera žinia. Lietuvos bankas papildomai vertins su Rusija susijusių finansinių įmonių akcininkus ir vadovus. Taip pat naujų licencijų prašančias bendrovės. Šitai bandys užkirsti kelią vakarų sankcijoms apeiti. Tik ar pavyks nuskausminti visus Kremliaus klapčiukus? Klausimas lieka atviras. Blitz naujienos. Rusijos ekonomika ir toliau eina velniop. Jau antrą savaitę neveikia Maskvos akcijų birža. Negana to, Rusijos centrinis bankas uždarė ir valiutų keitimo biržą. Rusai ir toliau galės bandyti įsiimti pinigų į varią valiutą, bet įsikeisti pinigų artimiausiu metu nepavyks. Rusijai pradėjus karą Ukrainoje, Lietuvos ir visos Europos vartotojai iš lentynų ėmė šluoti ginklus, pistoletus, dujinius balionelius ir kitas panašias prekes. Sandėliai jau praktiškai tušti, užsakymai priimami tik į ateitį, o ant parduotuvėse esančių ginklų kabo kortelės rezervuota.
Panašu, kad europiečiai be kovos nenusileis. Praėjusią savaitę pasakojome, kaip niekas, net ir su didžiausia nuolaida, neperka rusiškos rūšies naftos. Visgi to susiviliojo naftos ir dujų kompanija Shell. Ir dėl to greitai pasigilėjo. Už tokį veiksmą Shell susilaukė negailestingos kritikos ir dėl to turėjo imtis veiksmų. Kompanija skubiai stabdo 500 degalinių veiklą ir aviacinio kūro bei tepalų gamybą Rusijoje. Pasaulio bankas patvirtino 723 milijonų dolerių paramą Ukrainai. Bankas taip pat praneša, kad toliau ruošia 3 milijardų dolerių paramos paketą, kuris turėtų būti patvirtintas artimiausiais mėnesiais. Verslai toliau palieka Rusiją. Agresorių palieka tokie gigantai kaip PepsiCo, Coca-Cola, Starbucks, Adidas ir daugelis kitų kompanijų. Rusijoje taip pat užsidaro 850 McDonald's restoranų, kurie generuoja beveik 10% šio greitojo maisto milžino pajamų. Šiandien tiek pinigų. Nepamiršk, kad Ukrainą paremti gali paukodamas paramos grupiai Blue Yellow. Komentaruose šį kartą gali nieko nerašyti. Geriau pervės kauką Laisvės bankui ir padėk ukrainiečiams gauti grivinų. Pasimatysim už savaitės. Iki.